3-7 dienomis vyko Lietuvos socialdemokratinio jaunimo sąjungos vasaros akademija ir organizacijos vasaros sąskrydis. Akademijos metu pranešimus skaitė ir su jaunaisiais politikais diskutavo politologai, žurnalistai, Europos parlamento nariai, Seimo nariai bei LSDP pirmininko pavaduotoja. Tikrai jaunimą įsitraukti aktyviai į politinę veiklą, todėl kad pats jaunas žmogus geriausiai žino, kaip padaryti jo gyvenimą geresnį. Nes jeigu patys jaunuoliai dalyvaus aktyviai politinėje veikloje, ar tai būtų vietos savivaldos lygmenyje, ar netgi Seimo lygmenyje, ar Europos parlamento lygmenyje, tai iš tikrųjų tuomet ir sprendimai dėl jaunimo galimybės mokyti, studijuoti, įgyti aukštą išsilavinimą, įgyti profesiją, pradėti darbo rinkoje pirmą žingsnį, tikrai bus akivaizdžiai geresni. Kiekvienas aktyvus žmogus nori save realizuoti. Politikui, manau, labiausiai tą gali padaryti, todėl kad yra tam tikri sprendimai, kurie gali pakeisti gerąją pusę ir kitų žmonių gyvenimą. Natūralu, ne kiekvienas gali. Jaunimui reikėtų turėti irgi supratimą, kad reikia išlaukti, reikia gauti tam tikros patirties. Bet kartais jų entuziazmas padeda ir tiem labiau patyrusiam arba pagyvenusiam. Ir tas tam tikras, sakykime, tandemas jaunimo ir su patirtim turinčių politikų, jisai visose pasaulio valstybėse yra vertinamas kaip neišvengiamas ir geras dalykas. Ir manau, kad aktyvus žmogus visada stengiasi labiau save realizuoti, labiau save parodyti, tai yra teisingai. Aš manau, kad kiekvienas politikas, o ypatingai jaunas, turi labai užsibrėžti aiškų tikslą, žinoti, ko jis nori. Jaunas politikas galbūt turėtų atkreipti dėmesį, kad reikia kai kuriuos dalykus aptarti, nes jeigu kiekvienas galėtų taip, kaip gali jaunas ir turėtų tą patirtį, kurią turi vyresnis, aš manau, kad galėtų nuversti labai didelius kalnus ar nudirbti labai didelius darbus. Kartais mes matom, kad tiesiog jauni politikai perdega ir susigadina savo gyvenimą. Tai aš linkėčiau, kad socialdemokratiniai jaunieji politikai tokių klaidų nedarytų. In SDU Finland's most biggest problem or most important question is fight against racism and against the right-wing activists. So we must stay strong behind basics of social democracy. We must say that there's space for the international solidarity, for freedom, for peace, for equality, that everybody can live on the same level. The camp has been beautiful. Everything, the food is good, the atmosphere is great, the Lithuanian girl is something like wow. So I really start to think maybe I immigrate to Lithuania later, but first I must to do something in Finnish politics. Afterward I come here. Sąskrydžio metu vyko tradicinės sporto varžybos, surengtas protų mūšis, dalyviai ilsėjosi, bendravo ir diskutavo prie nuostabaus platelio ežero Plungės rajone. Organizatoriai džiaugiasi pavykusių renginių bei dėkoja visiems dalyvavusiems už gerai kartu praleistą laiką.